Kažkam šiandien pasisekė laimėti milijoną. Kažkas šiandieną skiriasi po šitiek daug naktų. Kažkas ir vėl važiuoja bučiuotis į Veroną, ten kur Romeo ir Džiuljeta bus visada kartu. Ir kažkuriam mieste vėl nepakils lėktuvai. Ar šitaip netikėtai nustos važiavę traukiniai? Ir gal kaip tik dėl to du žmonės susitiks, juk kartais būna istorijų gražių, kurios prasideda keistai. O aš turiu mergaitę, kuri kvepia braškėm. Aš turiu mergaitę gerinčiom akim. Aš turiu mergaitę, kuri kvepia braškėm. Aš turiu mergaitę, nuostabią mergaitę, mylinčią mergaitę, kuri kvepia manim. Na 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 na. Šviesai kaip pat ryto ir žmonės nesiskirstys, kol ateis diena. O kosminiai stoti nebus žinių vėl iš pasaulio kito. Ir gal kaip tik dėl to kažkas nuspręs, artėja pabaiga. O aš turiu mergaitę, kuri kvepia braškėm. Aš turiu mergaitę gerinčiom akim.